Lauko tualetų nesunku rasti net sostinės centre. Štai vienas, antras, trečias ir ketvirtas. Kaip šeimininkai sako, pastatytas atsargai. Ir visi jie po pat Vilniaus savivaldybės langais. O štai šių tualetų sostinės Šnipiškių rajone savininkas Povilas. 89 metų senjoras aprodo du seniausius tualetus. Kiek aš čia metų gyvenu, tiek ir tas tualetas čia. Bijodamas, kad vieną dieną senieji tualetai sugrius, greta susikalė naują. Jį laiko užrakintą. Vyriškis piktinasi valdžios planais už lauko tualetus skirti baudas. Nemokėsime, kaip mes galim mokėti, kaip... Tai dabar skaitas jau reikia nebevalgyti, nebegerti ir nebedaryti. Ir tuomet labai bus gerai viskas. Nereiks nei tualetų, nei nieko ir visus vežti karveliškės. Už ką dabar už pensiją žmogus gali pastatyti? Jei džiaugiasi, kad pragyvena. Vyriškis mielai prisijungtų prie kanalizacijos tinklų, bet jie iki namo nenutiesti. Tualeto namuose norėtų ir Povilo kaimynė Irena. Moteris guodžiasi, kad į lauko tualetą ypač nepatogu vaikščioti žiemą. Baisi šalta ir, žinot, ligotam žmogui tai išvis tragedija yra. Kreipiausi į Seimą, iš Seimo gavau atsakymą, kad iki 14 metų gruodžio mėnesį bus įvesta, reiškia, vandentiekis ir kanalizacija. Nu ir iki šiol laukiam. O štai vilnietė Alina sako, kad jai kanalizacijos nereikia, jai gerai ir lauko tualetas. Man patogu, man gerai uždarytas, sen niekas nevaikščia pas mane ten labai gerai. Lauko tualetas, o kam nepatinka, jeigu ten betvarkė, tada nepatinka. Alina su pasididžiavimu aprodo savo tupyklą. Pas mane parfumai stovi. Tačiau jokie parfumai Alinos neapsaugos nuo valdžios planų tokius kaip ji, nenorinčius jungtis prie vandentiekio, bausti baudomis. Privaloma bus jungtis prie kanalizacijos tinklų tose gyvenvietėse, kuriuose yra daugiau nei 2000 žmonių ir tik tokiu atveju, jei kanalizacijos tinklai yra nutiesti iki gyventojo sklypo. Gyventojai tikrai nenorės jungtis ir tikrai neužtikrins tinkamą nuotekų tvarkymo. Tai, kaip minėjau, įstatyme bus tam tikras laikotarpis, per kurį jie turės prisijungti po to laikotarpio. Jeigu jie nenorės vis tiek prisijungti, dar kartą duosim pereinamąjį laikotarpį ir jau po to bus taikomos sankcijos, finansinės sankcijos. Vandentiekių ir kanalizacija sostinėje besirūpinanti įmonė aiškina, kad gyventojus vers jungtis prie tinklų, nepriimdama netinkamai išvalytų nuotekų. Pasitaiko atveju, kada vežamos nuotekos neatitinka tų standartų, kurios turėtų atitikti, tai reiškia, kad tie renginiai, individualūs renginiai, jie nedirba taip kokybiškai, kaip jie turėtų būti. Tai manome, kad griežtindami šitą kontrolę, taip pat kelsime bendrą ekologinį lygį ir taip pat gyventojai tokiu būdu bus skatinami jungtis prie centralizuotų tinklų. Karą su lauko tualetais valdžia pradėjo, nes Europos komisija grasina Lietuvai milijoninėmis baudomis už tai, kad per daug žmonių naudojasi išvietėmis. Pagal ES reikalavimus, daugiau nei 2000 žmonių turinčiose gyvenvietėse, nuosava kanalizacija gali naudotis apie 2% žmonių, o Lietuvoje tokių 28%. Jeigu tie reikalavimai yra nevykdomi, tada Europos komisija turi teisę kreiptis Europos teisingumo teismą ir per teismą turi galimybę paskirti baudą. Įstatymas, kuriame numatoma prievolė jungtis prie kanalizacijos tinklų, dabar rengiamas ir turėtų galioti nuo 19 metų. Svarstoma, kad gyventojams pasijungimo prie kanalizacijos išlaidos gali būti kompensuojamos ES lėšomis. Anot Vilniaus vandenų pasijungti prie kanalizacijos tinklų vidutiniškai kainuoja iki 2000 eurų. Reporterė Aušrinė Iponovienė, Vilnius.